Norėčiau auksą. Tik tai auksą. Be abejo, auksą. Auksą. Tik aukso. Auksą tik tai. Tik auksą. Aukso, tik aukso. Tik aukso. Tik aukso. Aukso. Tik aukso. Tik aukso. Aukso. Tik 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 aukso. Aukso. Tik aukso. Aukso. Название интригующее, красивое, название «Золотая лихорадка». Но вы помните, чем закончилась золотая лихорадка, которая была в Америке? Единицы остались живы, с деньгами, а большинство людей обанкротилось. Поэтому ваше смелое название, не знаю, к чему оно приведет. Metrai 13 centimetrų. Taip, 60 metų laukime šių centimetrų. Kauno žalgirietis Arvydas Sabonis. Septyniolikos metų tampa pasaulio čempionu. Šiandien žalgiriečių tėveliai prisimena, kaip 35-aisiais mūsų krepšininkus kaimynai Latviai sutriuškino 123-10. Amerikos lietuvis Pranas Lubinas, 36 metų Berlyno olimpiadoje Jungtinių valstijų rinktinės kapitonas. Po olimpiados sutinka atvažiuoti į Lietuvą. Lubinas treniruoja mūsų komandą, pats joje žaidžia ir 307-aisiais bei 309-aisiais Lietuva Europos čempionė. O su kaimynais Latvijais atsiskaitėme dar 306-aisiais, 32-9. Šiandien toks rezultatas juokingas. Tačiau Latviams, tuometiniams Europos čempionams, tai buvo skaudus pralaimėjimas. Ne veltui prie mūsų dvimetrinio milžino nusifotografavo du mažiausi jų krepšininkai. Ir šiandien Čikagoje Pranas Lubinas su šypsena mena šią pergalę. Когда-то Лубинас, прибывший из океана, своей игрой покорил Литву. А как наш Сабонис? Там, за океаном. Да. Дело в том, что Сабонис действительно прекрасно играл этот тур. Это турне по Соединенным Штатам Америки. Он покорил своей молодостью, своим мастерством, хорошим баскетбольным мышлением. И вы знаете, еще ко всему, ведь он белый человек. И американским зрителям, журналистам надоели черные гиганты, черные баскетболисты. И вдруг появился белый, симпатичный парень, красивый, яркий. И, конечно, в общем, он покорил Америку. Я думаю, что вот это турне, которое было сделано нашей командой, оно привело к тому, что сегодня литовцы являются лидерами нашего баскетбола. Они провели там 12 матчей на высочайшем уровне. И Хомичус, и Йовайша, и Сабонис в каждом матче, в общем, были звездами, лидерами, которые, думаю, что понравились американцам. Ну и больше всех Сабонис. Trakų rajonas, Girnakalių kaimas. Sabonių sodyba. Arvydas čia praleido visą savo vaikystės vasaras. Senelis tvirtai įsitikinęs, kad Arvydas šitokį ūgį paveldėjo iš jo tėvo, savo prosenelio. Arvydai, tikslus tavo amžius. Šiandien. Kiek? 18 metų. Keturi mėnesiai. Turbūt. Susirūpino didžiausi krepšinio autoritetai, kaip kovoti su Žalgiriu, turinčiu tokį 18-metį.
Praėjusiu metu bronzos medalių savininkas Maskvos Dinamo šįmet su Žalgiriu žaidė 4 kartus ir 3 kartus pralaimėjo. Sidabro medalininkas Kyjivo Stроителis irgi 3 kart pralaimėjo. Neišgelbėjo ir įžymusis Belostenis. Daugkartiniai šalies čempionai, nuolatiniai aukso šeimininkai Maskvos kariškiai sugebėjo 1 kart laimėti ir pralaimėjo 3 kart. Laimėjom prieš visus, bet šįmet to nepakako. Дело в том, что такой системы, которую мы сейчас придумали, она ведь закрутила эту интригу. Правда, литовцы могут немножко обижаться, потому что если бы не эта новая система, то они уже были бы чемпионами СССР. Вот. Но я думаю, такие соревнования интересны, важны и нужны, потому что ведь мы так играем первенство Европы, первенство мира, Олимпийские игры. Вот в этих дополнительных матчах вся кульминация борьбы, вся страсть и вся прелесть. Jų funkcijas kokios? Mest, apeit, tu neturi duoti mest, neturi duoti praeit. Nebijot, grinai vieną kraštą čiumpi, o kitą tas užeina. Tu gali, daleiskim, sakysim, daugiau saugot šitą vidinę pusę, ten tu užeisi pasitiksi. Gali praeis ir išpasuoja. Taip, viskas. O mes galim dar biškį paurinėti kamuolį. A tu ne, ten gausi kamuolį krašte. О! Завтра, мне кажется, должны победить армейцы. И 2 матча устоять вашим молодым ребятам дома тоже будет непросто. И это вот золотая лихорадка, этот бум, который создается и прессой, и болельщиками, он ложится тяжелым бременем на ваших молодых парней. Visi keliai tą dieną iš Lietuvos vedė į Maskvą. Skubėjome traukiniais, lėktuvais, nuosavais automobiliais. Maskviečiai kalbėjo, sulikė visas Kaunas, bet mūsų čia buvo vos tik 2,5 su bilietais ir tiek pat be bilietų. Товарищи, не имеющие билетов, освободите проход. Taigi, освободите. Baisiausia, kas gali būti sirgaliui. Žalgiris Kaunas и ЦСКА Москва. Чтобы стать чемпионом, надо выиграть 2 финальных матча из 3. Сегодня в нашем спортивном зале проводится первая финальная встреча 50-го чемпионата СССР по баскетболу. Retas atvejis. Krepšinio aikštelėje 7 pasaulio čempionai. 7 pasaulio čempionai, 4 maskviečiai ir 3 kauniečiai aiškinosi tarpusavio santykius, kam būti pirmais Tarybų sąjungoje. Dešimt kartų pirmavo maskviečiai. 10 kartų kauniečiai. 11 kartų rezultatas buvo lygus. Kai mes išlošėm Maskvoje rungtynės, aišku, veikia, pasakyčiau, nesveikai. Nu dabar aš jau apsipratau ir man gausi toks paprastas fonas auksinis. To ir baigėsi. Na, pirmom dienom buvo sunku. Skambina, visi klausia tą šablonišką klausimą, kaip nuotaikos. Negi sirgaliai negali nieko sugalvoti, pavyzdžiui, paklaus, ką nors įdomiau. Na, man atrodo, kad šitas košmaras yra toksai natūralus. Kad visi tiek ir žiūrovai, tiek ir mes šį sezoną tikrai esam pasiruošę. Nu, galbūt iš pradžių netikėjom, kad šitas aukštas yra taip arti kaip dabar.
bet jis dar nepasiektas. Ir va, už poros dienų tikrai bus tokios rungtynės, kurios galbūt įeis į istoriją. – 1983 metų kovo 18 rytas. Į Kauną atgabenamas juodas lagaminėlis. Tik aukso. Gražiausios Kauno merginos jau repetavo medalių įteikimų ceremonialą ir šventai tikėjo, kad aukso medaliai bus žalgiriečių šiandien, o blogiausiu atveju po 2 dienų. Nenorėčiau antrų rungtynių, nes čia bus daug pilna nervo. Ir pačiam įsignysiu, jau, sakant, ne pirmus metus žaidžiu, bet žinau, ką reiškia lemiamos рунтинės. Настроение перед решающим матчем. Боевое. Боевое настроение. Когда решающая встреча? Сегодня или через 2 дня? Мы все надеемся, что через 2 дня. Мы сыграли плохую игру в Москве, надеемся реабилитировать сегодня себя. Давай, раз, два, три. Петрович, нет. Нет. Помню. Visi žmonės, aišku, labai nori, kad mes laimėtume aukso medalius, bet aš dabar stengiuosi absoliučiai nieko negalvoti prieš varžybas. Kažkuo toliau galbūt būtino krepšinio, bet apie tą būsimą lemtingą kovą aš visai dar negalvoju. Antrosios finalinės rungtynės. Žalgiriečiams vienos vienintelės pergalės tetrūksta. Namie, kur ir sienos padeda. Kas atsitiko? Sienos. Mūsų sienos atrodo padeda Miškinui. Ne, kino mechanikas čia nieko dėtas. Tiesiog nesinori šių rungtynių palikti istoriją ir žadinti liūdnus kauniečių приsiminimus. Вот золотая лихорадка, этот бум, который создается и прессой, и болельщиками, он ложится тяжелым бременем на ваших молодых парней. Man visada norisi laimėti, bet aišku, žmogų, kaip sakant, mane taip pat varo kažkoks tai tikslas. Ir kuo tas tikslas, reiškia, didesnis, kuo sunkiau pasiekiamas, to labiau jo norisi. Na ir dabar aš turbūt vis tik daug galvoti nereikia. Mano didžiausias tikslas dabar laimėti čempiono vardą ir būti stipriausia komanda Tarybų Sąjungai. Kovo 20. Trečiosios paskutinės lemiamos. Būti ar nebūti čempionais. Rezultatas lygus. Iki rungtynių pabaigos sekundės.
Lemiama maskviečio ataka. Jeriominas. Tarakanovas. Na štai ir viskas. Ne! Sabonis! Arvydai! Valdai greičiau! Pratęsimas. Penkios papildomos minutės. Maskviečiai pirmauja 2 taškais ir kamuolys jų rankose, o lieka 15 sekundžių. Lieka 10 sekundžių. 9, 8, 7, 6. Arvydai, tapsi kada nors šalies čempionu? Aš tai tapsiu turbūt.